initialize sequence. We're now in the approach phase. Everything looking good. Ready to move you. Я Марius Runkauskas, защитник Клайпедас Нептунас. Я думаю, что 3 очка лучше, чем 2. Я думаю, что метимас просидеда но geros kojų padėties. Ir pereinant į geras stadijas rankas. Dar manau, kad metimas susideda iš rankų padėties. Ta prasme, turėtų tilpti pirštai tarp rankų ir geras išmetimas. Varžybinis metimas skiriasi nuo treniruočių metimo, nes per varžybas jautiesi daugiau įsitempęs įtampoje, o treniruotėse laisvesnis atsipalaidavęs. Tai per treniruotės lengviau negu per varžybą. Aš manau, kad metimui svarbiausia yra nusiteikti psichologiškai, o paskui prasideda visa technika nuo kojų rankų darbo. Когда зал бываю, тогда 10 трехочков забиваю.